Žaidimų balsas pristato. Šiandieną žaidimų naujienose. Mūsų patarimai jums, kaip skaniau žiūrėti žaidimų naujienas. Šį mėnesį pasirodys pirmasis rimtas Batman Arkham Origins papildymas. Pastebėtas naujas projektas Star Wars visatoje. Nauji Quantum Break vaizdai pasirodys Spike video game apdovanojimų metu. Gandai apie The Last of Us žaidimo ekranizaciją. Juodasis penktadienis stebinamus milžiniška nuolaidų lavina. Naujos kartos konsolės dar tik pradeda savo gyvenimą, o jau prognozuojama, kada galėtų pasirodyti Xbox 2 ir PlayStation 5. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimų pasaulio. Kas dabar skamba visų jūsų ausyse? Taigi... pradedam! Turbūt ne vienas iš jūsų dabar sėdite prie kompiuterio ir gurkšnojate arbatą. O ar norėtumėte žiūrėti žaidimo balso naujienas, vilkėti žaidimo balso maikutę ir gerti arbatą iš žaidimo balso puodelio? Skamba įdomiai? Visa tai jau įmanoma. Nuo šiandienos galite įsigyti žaidimo balso maikutę bei puodelį. Taip ne tik žaidimo naujienos taps dar skanesnės, bet tuo pačiu mums padėsite augti toliau. Nuorodą į visą šį gėrį rasite šių naujienų aprašyme. Laukiame svečiuose! Šį mėnesį pasirodys pirmasis rimtas Batman Arkham Origins papildymas, kuris mums papasakos daugiau apie Bruce'o Wayne'o praeitį. Šios žinios atkeliavo iš Warner Bros. Atstovo lūpų. Pasak jo, viso papildomo turinio vinis bus ninjas. Taigi sužinosime jaunojo Bruce'o virsmo į tikrą kovos mašiną istoriją. Šis papildymas pasirodys neužilgo jau gruodžio mėnesį PC, Xbox 360, PlayStation 3 ir Wii U platformoms. Beje, šią savaitę pasirodys papildomo turinio pakuotė, kurioje žaidėjai ras keletą naujų veikėjo išvaizdos papildymų. Iš kompanijos Blizzard mus pasiekia kiek liūdnokos žinios. Filmų kūrimų užsiimančios įmonės Universal Pictures ir Legendary pranešė, jog Warcraft filmo pasirodymas nukeliamas į 2016 metus. Taigi kultinio MMORPG žaidimo ekranizacija vėluos keletą mėnesių. Į kino teatrus keliausime ne 2015 gruodžio 18, o 2016 kovo 11 dieną. Tikėkimės, kad papildomas laikas projektui išeis tik į naudą. Visgi neįliniam žaidimui norėtųsi išvysti ir neką prastesnį perkeliamą į didžiuosius ekranus. Akylosios interneto naršytojų akis užkliuvo už keletos Electronic Arts kompanijos darbo pasiūlymų. Skelbime sakoma, kad EA Kanada ieško specialistų galinčių dirbti ties naujos kartos projektais. Ir tai dar ne viskas. Atskleidžiamos ir dvi svarbios žaidimo detalės. Projekto pasaulis žaidėjų bus atviras ir viskas bus perteikta veiksmo žaidimo stiliuje. Sprendžiant pagal senesnius EA Kanada darbus, šis projektas turėtų mus nukelti į žvaigždžių karų visatą. Na nors ta vos 1313 dingo iš horizonto, bet atsirado keletas vertų dėmesio kandidatų, kurie galėtų stoti į jo vietą. Quantum Break – tai vienas iš keletos Xbox One konsolės ekskliuzyvų. Apie jo kūrimą buvo pranešta šio naujos kartos žaidimo kompiuterio pristatymo metu. Daugiau detalių sulaukėme E3 parodoje Microsoft konferencijoje. Bet štai artėja laikas, kai šie tema sulauksime dar daugiau naujienų. Greitu laiku vykstančiose Spike žaidimo apdovanojimuose pagrindinis renginio vedėjas prižadėjo mums parodyti naujų vaizdų. Ir ne šiaip animatorių kurtą filmuką, o žaidimo eigos demonstraciją. Tad įdomu, kaipgi atrodys žaidimas, kuriame manipuliuosime laiku. Vis daugiau kompiuterinių žaidimų bando rasti kelią į žydruosius ekranus. Mus jau senokai smagina Resident Evil, Silent Hill, Doom, Postal ir kiti. Dar kalendorijoje randame sužymėtas Assassin's Creed, Need for Speed ir Warcraft filmų pasirodymo datas. Bet tai toli gražu ne viskas. Panašu, kad korporacija Sony ruošiasi į kino teatrus nukelti šviežutėlį The Last of Us projekto pasaulį. Internautai pastebėjo, kad Sony Pictures užregistravo gana nedviprasmišką interneto adresą thelastofusmovie.com. Na šį kartą su nekantrumu laukiame daugiau naujienų. Visgi žaidimas buvo neįtikėtinas ir jo populiarumas buvo milžiniškas. Tik įdomu, ar ekranizacijoje bus perkelti ir herojai, ar tik šis apokalipsinis pasaulis. Vis daugiau legendinių žaidimų serijų bando prisikelti padedami ilgamečių fanų. Tai labiausiai pastebima Kickstarter sistemoje. Jau ne kartą pasakojome apie Wasteland 2 projektą, kuris kaip Feniksas keliasi iš pelenų. Šį kartą buvo pastebėta remimo kompanija, kuri antram gyvenimui iš mirusiųjų bandys prikelti Stalin vs. Machine seriją. Kuriejai žaidėjų paramos pagalba į dienos šviesą planuoja išleisti trečiojo šio žaidimo dalį. Reikiama suma nėra labai didelė, tai 125 tūkstančiai dolerių. Vis daugiau nepriklausomų studijų imasi tokio finansavimo ieškojimo būdo. Tai įrodo, ką gali žmonės, kai susiburia į vieną kumštį. Detalesnę informaciją rasite Kickstarter puslapyje, kurio nuorodas slepiasi mūsų YouTube kanale šių naujienų aprašyme. Beje, nežinantiems priminsime, kad Stalin vs. Machine yra realaus laiko strateginis žaidimas, vykstantis antrojo pasaulinio karo metu. Čia galinga Rusijos armija, vadovaujama Stalino, ima kovoti prieš žaliuosius žmogeliukus. Esate didysis kinomanas? Mėgstate žiūrėti pačius naujausius filmus kino teatruose bei prie televizoriaus ekrano? Tad jums ši naujiena išties patiks. Microsoft visiems norintiems atveria Xbox video paslaugos duris. Ši debesijos pagrindų veikianti sistema mums leis pirkti ir žiūrėti pačius naujausius filmus. Žinoma, viskas pateikta geriausiai kokybė. Beje, kainos nelabai kandžiojasi ir lietuvių kišeniai. Xbox video veiks ne tik senoje ir naujoje Xbox konsolėse, bet ir Windows 8.1 operacinė sistema varomose asmeniniuose kompiuteriuose bei planšetėse. Kiek vėliau pasirodys ir Windows Phone skirta versija. Kol kas paslauga galima tik didžiosiose pasaulio šalyse. Deja, bet mūsų Lietuvėlė nėra sąraše. Na, ilgainiui ši naujovė gali atkeliauti ir į mūsų Lietuvos kiemą.
Juodasis penktadienis. Šis žodžių junginys gal ir primena siaubo filmo pavadinimą, bet visgi tai tiesiog nuostabi diena tiems, kas nori įsigyti prekių už žymiai mažesnę pinigų sumą nei įprasta. Žinoma, tai vyksta tik paskutinį lapkričio penktadienį, bet nuolaidos tęsiasi net kelias dienas. Visas akcijas būtų nesunku išvardinti, tad tiesiog paraginsime jus keliauti į daugelį pasaulinių elektroninių parduotuvių ir pasinaudoti dar galiojančiomis nuolaidomis. Paminėsime tik tai, kad matėme galimybę įsigyti naujuosius Xbox 360 variantus už $100. O kur dar žaidimų pasiūlymai su net 90% nuolaida? Beje, nepamirškite ir vykstančios Steam sistemos rudens išpardavimo. Jis truks iki gruodžio 3-osios, tad laiko dar yra ir savo kolekciją galite papildyti ne vienu šauniu žaidimu ar programa. Visgi atsilyginti kūrėjams už sunkų darbą kuriant nuostabius žaidimus yra žymiai maloniau, nei tiesiog atsisiųsti piratinę projekto versiją. O dar, kai jų kainos siekia tik kelis eurus, tai padaryti išties nėra sunku. Informacija kortų mėgėjams. Visame pasaulyje gerai žinomas žurnalas Forbes publikavo internetinių kortų žaidimų reitingus. Jų nuomone šiuo metu geriausias kortų žaidimas yra Blizzard kompanijos gaminys Hearthstone. Antrą vietą jie paskyrė Magic the Gathering Online, na o trečioje paliko Might and Magic Duel of Champions. O ar jūs žaidžiate kokius kortų žaidimus ir ar sutinkate su tokiu Forbes žurnalo sudarytu geriausiųjų trejetuku? Pasidalinkite savo nuomonėmis komentaruose. Naujos kartos konsolės dar tik pradeda savo gyvenimą, o jau pasigirsta įvairių nuomonių apie ateityje pasirodysiančias konsoles. Jei kompanijos viceprezidentas Patrikas Sauderlendas išsakė savo nuomonę, kad Xbox One ir PlayStation 4 turėjo pasirodyti kur kas anksčiau, ir tų 8 metų tarpas buvo per ilgas. Taip pat jis prognozuoja, kad sekanti konsolių karta pasirodys po 5-6 metų 2018-2019 metais. Tuo tarpu Microsoft Xbox viceprezidentas Philas Harrisonas turi savo nuomonę. Jo manimu, tie laukimo metai nuo Xbox 360 iki Xbox One buvo kaip tik toks laiko tarpas, koks ir turėjo būti. Tik dabar Microsoft galėjo pasiūlyti tokį gerą kainos ir kokybės santykį, bei rinkai pateikti tokią savo naujos konsolės koncepciją, kokia ji yra dabar. O kaip jums atrodo, ar paskutinysis konsolių gyvavimo ciklas nebuvo per ilgas? Ir kada jūsų manimu sulauksime Xbox 2 ir PlayStation 5? Jūsų pamąstymų lauksime komentaruose. Ar esate kada pagalvoję, kad norėtumėte dar kartą sužaisti savo vaikystės kompiuterinius žaidimus? Na tai liečia tuos, kurių vaikystėje dar nebuvo nei PlayStation, nei Xbox žaidimų kompiuterių. Kalbame apie dar senesnius laikus ir dar senesnius žaidimus, kuriuos žaisdavote NES, SNES, Game Boy Advance, Sega Genesis ir Famicom konsolėmis. Šiais metais balandžio mėnesį buvo anonsuota konsolė skirta žaisti retro žaidimams – Retron 5, kuri ir palaikys jau minėtų 5 platformų žaidimus. Ši klasikinių žaidimų mėgėjų svajonių konsolė turėjo pasirodyti gruodžio 10 dieną. Na dėl tam tikrų techninių problemų jo startas nukeltas į kitų metų pradžią. Ši neįprasta konsolė palaikys PAL ir NTSC formatus, turės SD atminties kortelių lizdą bei HDMI išvesti, o komplektacijoje bus ir du valdymo pultai, kuriais mėgausite savo senutėliais žaidimais. Tad jeigu dar turite kur užsilikusių klasiką tapusių praeities šedevrų, žadinkite juos iš letargo miego ir ruoškite naujiems ilgiems žaidimo vakarams. Amerikiečiai pastarosiomis dienomis pasinėrė į kalakuto valgymo linksmybės. Visgi padėkos diena jiems išties svarbi šventė. Bet deja, kartu su šia pasaulio dalele veiksmas sustoja ir likusioje planetoje. Tad ir išleidžiamų gerų projektų skaičius menkas. Rytoj pasirodys vaidmenų žaidimukas Dead State. Juo džiaugsis asmeninių kompiuterių savininkai. Trečiadienį bus išleistas Broken Sword, The Serpent's Curse, Episode 1 ir Terraria. Pirmasis žaidimas bus skirtas Windows, Linux ir Mac operacinėms sistemoms, o antrasis nešiojami konsoliai PlayStation Vita. Antroje savaitės dalyje laimingi bus iOS ir Android sistemų savininkai. Gruodžio 4-ąją jie galės pasinerti į Assassin's Creed Pirates pasaulį. Ta pačia diena obuoliukų mylėtojai džiaugsis Space Hulk žaidimu. Penktadienį, kad savaitgalis būtų geresnis, PlayStation 3 konsolių savininkams siūlome sėstis už automobilio vairo Gran Turismo 6 projekte. Praeitą savaitę žaidimų balso kovose susikovė žaidimai pagal filmus prieš filmai pagal žaidimus. Rezultatu 518 prieš 151 kovą laimėjo filmai pagal žaidimus. Na kągi, atėjo laikas konkursų valandėliai. Šiandieną laimingesniais padarysime net 3 savo žiūrovus ir padovanosime po Mirror's Edge žaidimą. Pradėkime nuo damų. Praeitoje laidoje norėjome pažiūrėti, ar žaidimų balsą žiūri ir dailiosios lyties atstovės. Išsiaiškinome, kad mus tikrai žiūri ir grakščiosios merginos. Malonu, kad pritraukėme ir jūsų dėmesį. Tad pirmąją žaidimo kopiją dovanojame merginai, kurios YouTube vartotojo vardas Austė Paulik. Antrą žaidimo kopiją dovanojame vienam iš komentarų autoriui ir tai yra Rokas Aniūnas. O trečia kopija atitenka vienam iš naujų mūsų kanalo prenumeratorių su karingu YouTube vartotojo vardu LTU Warrior. Sveikiname visus nugalėtojus. Pasitikrinkite šiandieną vakarop savo YouTube gautų laiškelių dėžutes. Ar kada esate girdėję kokių juokelių apie Čeką Norisą? Kaip pavyzdžiui,
Čekas Norisas nenešioja laikrodžio, jis nusprendžia, kiek dabar valandų. Čekas Norisas nejuda šviesos greičiu, tai šviesa skrieja Čeko Noriso greičiu. Kartą Čekas Norisas tapo donoru ir jo kraujas buvo perpiltas vyrui, kuris vėliau išgarsėjo kaip Supermenas. Link kur mes lenkiame? Apie šį filmų veikėją yra tokių juokelių, o apie žaidimų balsą ne. Tad skelbiame naują konkursą. Sukurkite panašių posakių ar juokelių apie žaidimų balso projektą. Rašykite juos po šiomis žaidimų naujienomis komentaruose. O vienam iš jūsų padovanosime Defiance žaidimą, kurį net pats Čekas norėtų pažaisti. Na šį kartą pasireikšti tikrai turėsite kur. Taip pat nepamirškite visos savaitės metu būti akylus, dairytis į šalis ir stebėti aplinkinius. Jeigu kur pamatysite kokius nuliūdusius ir gyvenimu nepatenkintus žmogeliukus, išdrįskite prieiti prie jų. Greičiausiai jie bus iš tų nelaimingų Lietuvos geimerių, kurie vis dar nežino, kad yra toks žaidimų balsas, kuris siekia, kad visi Lietuvos kompiuterinių žaidimų mėgėjai būtų laimingi gavę naują informacijos dozę iš magiško žaidimų pasaulio. Tad padėkite šiems nelaimingiesiems atrasti gyvenimo prasmę ir pasiūlykite užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalą. O vienam iš naujų numeratorių penktadienį padovanosime laiko patikrintą Medal of Honor žaidimą. Visiems, kam patinka žaidžiant kompiuterinius žaidimus, atsiriboti nuo pašalinių triukšmų ir pasinerti į žaidimo procesą, rekomenduojame žaisti su ausinėmis. O kur gauti geras ir kokybiškas ausinės? Yra tokia gera vietelė internete, kuri taip ir vadinasi ausinės.lt. Ten tikrai rasite, kuom palepinti savo ausites. Šiandieną jau papasakojame viską, ką buvome paruošę. Tikime stiprus vėjai jūsų nenupūtė. Geros ir energingos visiems savaitės. Ir nepamirškite sekančiose žaidimų naujienose penktadienį arbatą gerti iš tinkamo puodelio. Iki!